Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams balandžio 1 savaitę. Patarimas ožiaragiams apie jų balandžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų balandį. Ožiaragiai balandis jūsų bus labai pozityvus. Panašu, kad į pirmą planą atkeliaus šeimyniniai santykiai, asmeniniai santykiai. Pirmąją savaitę jūs turite monetų 10, taurių 10, 2 dešimtis, taip. Tai vat taurių 10 rodo didžiulę harmoniją, vidinį pasitenkinimą tuo, ką jūs turite. Ypatingai jeigu turite antrąją pusę, pasižiūrėkite, kokia čia graži situacija pavaizduota. Jūs jausite, kad abu atsiduodate santykiams 100% ir abu vienas iš kito gaunate atgal tą 100%. Kad jūs vienas kitą nuostabiai papildote. Ir santykiai eina kaip per sviestą, taip? Jeigu net neturite santykių, tai kas vyks pirmąją savaitę, jūs privers jausti tą didžiulį pasitenkinimą, vidinę harmoniją ir vidinę pilnatvę. Ir taipogi ta monetų 10 reprezentuoja aukštus finansus ir taipogi šeimą, kadangi monetos pas mus reprezentuoja vienas svarbiausių gyvenimo vertybių. Ir būtent monetų 10 rodo tiek aukštus finansus, tiek puikią šeimyninę situaciją. Gali būti pirmąją savaitę kažkoksai tai malonus šeimos susitikimas. Taipogi viskas, kas susiję su pinigais ir šeima. Šeimyninis verslas, šeimyninis būstas, šeimyniniai pirkiniai. Galbūt tik vienam šeimos žmogui pasiseks, pavyzdžiui, ar gaus karjeroje kažkokį tai paaukštinimą, ar gaus kažkokią tai išmoką, galbūt laimės loterijoje didžiulę pinigų kiekį, taip, bet nuo to džiaugsis visa šeima, nes tą pozityvumą, tą gėrį jaus kiekvienas iš tų šeimos narių, taip. Tai kažkokios tokios situacijos gali būti pirmąją savaitę. Ir taipogi viduryje mes matome monetų 7. Tad monetų 7 turi 2 tokias pagrindinės reikšmes. Jeigu iki to momento jūs dėjote pastangas kiekvieną dieną stabiliai daug metų, kad turėtumėte gerą karjerą, aukštus finansus, tad pirmoji savaitė gali būti ta, kai jūs gausite tuos pirmuosius skanius vaisius. Tai jūs gausite tą rezultatą prieš tai įdėtų jūsų pastangų. Jeigu iki to laiko jūs jokių pastangų nedėjote, tai jums yra kvietimas būtent nemesti kelio dėl takelio, nemastyti, kad kiti turi žalesnę žolę, taip, kad pas kaimynų žolė žalesnė, o pas jūs jinai tokia šiaip savo. Kad gautumėte tą ilgalaikį pozityvų rezultatą,
Svarbu šiame momente kiekvieną dieną įdėti pastangų stabiliai. Tai gali būti netgi kažkokie tais kaupiamieji fondai, šeimos sveikatos draudimas, galbūt sužinosite pirmąją savaitę džiugią naujieną taip, kad jūsų suaugęs sūnus ar duktė su savo antrąja puse laukiasi vaikelio, taip, arba sužinosite būtent apie savo porą, kad jūs laukiatės vaikelio. Galbūt jums tiesiog kils idėja, kad, vaikelis dar negimęs, bet jau reikia pradėti kaupti jam kažkokį tai krepšelį ir pirmąją savaitę atkeliaus tokia idėja, kad, nuo šiol kiekvieną mėnesį mes atsidedame į šalį būtent to vaiko krepšeliui tam tikrą pinigų sumą, kad suėjus 18 metų mes turėtume užtektinai pinigų, kad išleisti vaiką į kažkokius tai mokslus, taip. Tai viskas, kas susiję su periodišku taupimu, su periodišku investavimu, su šeima, su turtu, su pajamomis. Tai viskas keliauja būtent po pirmosios savaitės kortomis, taip. Ir monetų septynetas gali jums duoti tokią nuotaiką, kad jūs suprasite, kad, jūs jau daug pasiekėte savo būtent asmeniniuose santykiuose, kokie yra jūsų santykiai harmoningi. Ir jūs suprasite, kad reikia dar daugiau pastangų įdėti, kad išlaikyti tuos puikius santykius. Taip, kad tai yra darbas, kad tai yra kiekvienos dienos pastangos. Ir jūs pirmąją savaitę būsite labai motyvuoti, kad taip tikrai santykiai yra darbas. Ir aš jau gavau nuostabų rezultatą, bet aš noriu, kad tie mūsų santykiai stiprėtų, augtų, vystytųsi, dėl to aš pasiruošusi įdėti dar daugiau pastangų. Tai žodžiu, visos trys labai nuostabios kortos. Toliau antrąją savaitę pas jūs gali būti kažkoksai tai pasirinkimo metas arba kelionės, bet jeigu tai bus kelionė, tai jinai gali turėti šiokių tokių nesklandumų arba tokio sąmyšio, iki kol jūs į ją pasiruošite. Arba apskritai kažkoksai tai svarbus gyvenimo pasirinkimas jūsų laukia greitų metu, kadangi jums iškrenta lazdų dvejetas. Tai dvejetas yra būtent dvi lazdos ir reikia pasirinkti vieną iš dviejų variantų. Apskritai, kai visada sakau būti ar nebūti, rinktis juodą ar baltą, rinktis kairę ar dešinę, taip. Reikia kažkurį variantą pasirinkti, ar labiau stabilų, komfortišką, ar labiau rizikingą, pavyzdžiui, taip. Ir šalia jums iškrenta lazdų valetas, o lazdų valetas reprezentuoja ugnies ženklo vaikus. Tai yra būtent avinai, šauliai arba liūtai. Ir kokie yra ugnies ženklo vaikai? Jie linkę rizikuoti, jie gali atstovėti savo įsitikinimus, jie nebijo daryti tai, ką jie nori, jie imasi veiksmų ir nelaukia, kol kažkas jiem išties pagalbos ranką. Jie yra atsakingi už savo gyvenimą. Ir šalia dar iškrenta būtent lazdų penketas, kuris yra konkurencijos korta. Arba gali būti kažkokio tai sąmyšio. Galbūt jums reikia atlikti pasirinkimą, bet šalia jūs turite būtent šeimos narius, taip, ir kiekvienas, pavyzdžiui, turi skirtingą nuomonę apie tuos du pasirinkimus. Arba kiekvienas kiša savo kažkokią tai nuomonę, savo patirtį, kad aš girdėjau apie tą šalį ar apie tą darbovietę tą ir tą, o aš girdėjau kaip tik atvirkščiai. Ne, apie ką tu šneki, jam reikia rinktis tą. Negali būti tokia kažkokia tai sumaišti šalia jūsų ir tai pasunkina tą pasirinkimą tarp to būti ar nebūti, kurį variantą rinktis, taip. Arba tiesiog jūsų gyvenime šalia to pasirinkimo vyksta dar daug įvairių veiklų, taip. Ir tai būtent jūs atitolina nuo to pasirinkimo, nes jūs tiesiog neturite užtektinai laiko pabūti su savimi, susidėlioti pliusus, minusus ir išsirinkti geriausią variantą, taip. Bet būtent tas lazdų valetas šiuo atveju jūs kviečia prisimti atsakomybę už savo pasirinkimą, nebijoti atstovėti savo pasirinkimo, savo įsitikinimų, savo vertybių, keliauti ten, kur jaučiate aistrą, užsidegimą, rinktis būtent tą variantą. Taip, šiuo atveju tai gali reikšti išeiti iš savo komforto zonos ir nesirinkti jum pačio komfortiškiausio varianto.
Na ir taipogi šios dvi kortos jums gali rodyti kelionę, bet kelionė tada turėtų būti greičiausiai pažintinė, ten, kur jūs iki šiol nebuvote, arba bent jau ta kelionė turėtų būti aktyvi. Na, greičiausiai tai nebus tiesiog gulėjimas pliaže, taip, tai bus naujų kraštų tyrinėjimas. Bet vėlgi yra tas sąmyšis, tai gali būti, kad pasiruošimas tai kelioniai gali būti toks pilnas keblumų, sumaišties, skirtingų patarimų. Taip, kiekvienas gali, pavyzdžiui, sakyti, įsidėk tą, įsidėk aną, ten bus šilta, ne ten bus šalta. Na, įvairiausių tokių situacijų, arba prieš kelionę jūs dar turite begalės darbų, kuriuos turite atlikti ir tai jums gali varyti stresą. Na, o trečiąją savaitę jums iškrenta lazdų ketvertas ir mes čia matome porą. Lazdų ketvertas yra šeimyninio fundamento korta, kai du žmonės bando sukurti kažką tai savo to šeimos kūrimas. Tai yra visi būsto reikalai, visos šeimyninės šventės, giminių susitikimai, vestuvės, krikštynos, pirmoji komunija, kažkieno jubiliejus, kažkieno gimtadienis, kažkieno vardadienis. Apskritai ši korta netgi gali rodyti, kad daugiau laiko praleisite namuose tą trečiąją savaitę. Bet šalia iškrenta pasaulio korta ir taurių riteris. Tai pagal viską man panašu, kad jeigu jūs gyvenate skirtingose miestuose ar skirtingose šalise su savo antrąja puse, tai trečiąją savaitę jūs galite keliauti pas savo antrąją pusę. Pavyzdžiui, antrąją savaitę vyksta pasiruošimas tai kelioniai, trečiąją savaitę jūs keliaujate ir mėgaujatės laiku su antrąja puse. Kadangi jums iškrenta taurių riteris, o taurių riteris rodo būtent labai malonų laiką, susijusi su jausmais, su meile, su asmeniniais santykiais, su kūrybingumu, svajingumu, rožiniais akiniais ant akių, kai santykiai pajuda į naują lygį. Ir būtent pasaulio korta rodo periodiškumą, kad kažkoksai tai gyvenimo periodas baigėsi. Ir šalia mes turime palypėjimą santykiuose laipteliu aukštyn. Tai kasgi gali būti, kad pagaliau jūs tapsite vyru ir žmona, pagaliau jūs susižadėsite, pagaliau jūs persikraustysite gyventi kartu, pagaliau jūs turėsite savo bendrą kažkokį tai lizdelį, taip, savo būstą. Arba jūs nuspręsite, sakykime, savo pajamas dėti į vieną pintinę pagaliau, taip. Na, kažkokie tais nauji laipteliai gali būti jūsų santykiuose, taipogi pasaulio korta susijusi būtent su pasauliu. Tai yra bendravimas per nuotolį, per socialinius tinklus su žmonėmis, kurie gyvena toli nuo mūsų. Tai yra bendravimas su užsieniečiais. Tai yra kelionės į įvairias pasaulio šalis. Galbūt jūs keliausite kartu su savo antrąja puse, arba vėlgi jūs keliausite aplankyti savo antrąją pusę, kuri gyvena toliau nuo jūsų, taip? Arba gali būti, kad tai bus savaitė, kuomet jūs galėsite daugiau laiko praleisti namuose. Taip, jeigu jums asmeniniai dalykai nerūpi, tai gali būti, kad jūs daugiau laiko praleisite namuose, daugiau laiko skirsite socialiniams tinklams ir mėgausitės tuo laiku. Galbūt namuose susirasite kažkokiu tais malonių hobių. Galbūt bandysite kažkaip padaryti savo namus jaukesnius. Perkabinsite užuolaidas, skalbsite, lyginsite, kažką tai skursite, taip, pajungsite tą kūrybinę gyslelę ir tiesiog mėgausitės tuo, ką jūs turite. Tai gali būti ir tokia situacija. Na, o paskutinė savaitė, tai kas bus susiję, tai į tai bus įtrauktas būtent lazdų karalius. Lazdų karalius vyrukas ugnies ženklo, šaulys, avinas arba liūtas. Jisai gali būti jums artimas vyrukas, jisai gali būti tokios profesijos atstovas, kuris dirba fiziškai kažkokį tais darbą, kur reikia daug judėti, ne ofise prie kompiuterio, bet būtent kur daug turi judėti kūnas. Ir taipogi jisai gali būti puikus įsakinėtojas, tai yra kažkokios tai įmonės vadovas, arba kažkoksai tai išmintingas žmogus, kurio daug kas klausosi. Tai šalia jo jums iškrenta taurių septynetas ir taurių aštuonetas.
Taurių septynetas tai greičiausiai balandžio mėnesį yra numeris 1 korta, kuri iškrito beveik visiems zodiako ženklam. Tai greičiausiai kiekvienas zodiako ženklas turės balandžio mėnesį šiek tiek miglos savo akyse, kažkokių tais iliuzijų, nematys situacijų aiškiai arba turės didelį kiekį pasirinkimų, taip, ir jam reikės atlikti svarbų pasirinkimą. Tai jums taipogi iškrenta tas taurių septynetas ir vėlgi tie pasirinkimai, galbūt čia tęsiasi tai, ką jūs turėjote antrąją savaitę pasirinkimas, tą patį jūs turėsite ir 4 savaitę, taip grįšite prie to paties klausimo ir šalia jums iškrenta taurių aštuonetas, tai mes matome po septyneto keliauja aštuonetas, reiškiasi būtent ta situacija vystosi, taip, jeigu skaičiukai kyla vienas po kito, tai reiškiasi natūraliai ta situacija vystysis ir toliau. Tai taurių aštuonetas rodo keliavimą į naujus kraštus, keliavimą į naują gyvenimo etapą. Ir labai dažnai šita korta rodo, kad, jūs nepaliekate nieko toksiško. Pavyzdžiui, jūs gal net neturite jokių tokių drastiškų didžiulių problemų savo gyvenime, bet jūs jaučiate, kad ten, kur jūs esate, jūsų daugiau nemotyvuoja. Tie žmonės jūsų neįkvepia, jūs nieko naujo iš jų nesužinote ir jums norisi tokios aplinkos, kurioje jūs galėtumėt augti, tobulėti. Ir jūs nusprendžiate, pavyzdžiui, išsikraustyti į kitą šalį, išsikraustyti į kitą miestą, palikti esamą darbovietę, palikti kažkokius tai santykius, draugus, palikti kažkokius tai įsitikinimus, kuriuos jūs turėjote, taip. Tai gali būti tiesiog elementariai kelionė į kitą šalį, pas jūs daug balandžio mėnesį yra tokių kortų, kurios reprezentuoja užsienį, naujų kraštų tyrinėjimą. Tai galbūt tas lazdų karalius padės jums apsispręsti, taip, į kokią šalį keliauti, arba padės apsispręsti, ar tikrai verta tą situaciją palikti ir kur link toliau jums reikia keliauti, ką jums reikėtų tyrinėti, galbūt jisai jums padės tame naujame kelyje, ar jisai jūs pastumės kažkuria tai linkme, galbūt jisai jums padės išsklaidyti iliuzijas ir tiesiog logiškiau, racionaliau pažiūrėti į tą pasirinkimą, bet kokiu atveju greičiausiai jums teks pasitikėti tuo vyruku, tuo lazdų karaliumi paskutinėje savaitę. Ir pagaliau bus priimtas kažkoksai tai sprendimas. O jūsų mėnesio patarimui iškrito tas pats lazdų ketvertas, kurį jūs turėjote štai čia. Ir mes matome merginos švenčia, taip, tai mėgaukite savo balandžio mėnesiu, mėgaukite laiku praleisti su savo šeimos nariais, mylimaisiais, artimaisiais, švęskite, jeigu bus tokia galimybė. Jeigu bus galimybė ir noras, tai praleiskite daugiau laiko namuose ir padarykite ten kažką naudingo. Galbūt balandis bus tas mėnuo, kai jūs nuspręsite peržiūrėti savo spintos turinį, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, perdažyti sienas, pakeisti tam tikras dekoracijas namuose. Ir tai yra jau tam tikro susikurto stabilumo korta, taip, šeiminio stabilumo, santykių stabilumo. Tai mėgaukitės tuo stabilumu, jūs jau pasiklojote tam tikrą pagrindą po kojom ir jūs turėtumėte juo didžiuotis, mėgautis ir būti dėkingi savo ir gyvenimui, kad tai jūs turite, nes ne visi tai turi, taip. Tai tiesiog būkite dėkingi, kad gyvenimas taip susiklostė, kad jūs vis dėlto tai galite turėti. Ir jūsų mėnulio žinutė balandžio mėnesiui. Visata neskuba, skubi tu, todėl kyla nerimas, pyktis, nusivylimas. Leisk savo patikėti, kad viskas vyksta sava eiga, kas skirta tau, atsitiks pačiu geriausiu laiku. Tai būtent tie pasirinkimai, tos naujos pradžios, kažkokių tai senų dalykų palikimas. Jeigu būtent jūs jausite tą nerimą, tas savaitės, kai reikės priiminėti tam tikrus sprendimus, tai nepamirškite šitos žinutės, taip. Skubėkite neskubėję, jeigu kažkas nesiklosto, neina kaip per sviestą, reiškia, neatėjo dar tam tinkamas momentas.
galbūt dar reikia šiek tiek palaukti, arba dar kartą persvarstyti tuos pasirinkimus, susidėlioti pliusus, minusus. Na ir tuo pačiu laiku tiesiog gal praleiskite daugiau laiko su šeima, pašvęskite, ar pabūkite namuose, susifokusuokite į savo būstą, šiek tiek atsigausite, pailsėsite ir pamatysite, kad dabar jau tikrai atėjo tas metas, kai jūs galite rizikuoti, galite imtis naujų pradžių ir pamatysite, kad jos vystosi labai lengvai, viskas eina kaip per sviestą. Ypatingai viskas turėtų palengvėti jau nuo gegužės, kai baigsis mūsų retrogradinių planetų periodas. Tai ožiaragiai linkiu puikaus balandžio mėnesio. Džiaukitės santykiais, džiaukitės puikiais finansais, džiaukitės tuo susikurtu stabilumu, atsipūskite, na ir neskubėdami pasistengkite priimti kuo geriausius sprendimus dėl savo ateities. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.